dirbtinai sukelta panika. Toks jausmas, baimė ir panika, žmonės padaro panašiai kaip avis. Ir baimės apimti žmonės, jie nustoja gauti informaciją iš savo vidinio aš ir jais lengviau manipuliuoti. Avelės klauso Seimo, kokia blėt visuomenė. Politikų akysia esame visi tik duomenės. Kai žinios protą lydo, mes mirštanti bendruomenė. Ir jei sakai, kad neteisus, aš čia tik tavo nuomonė. Avelės klauso Seimo, kokia blėt visuomenė. Politikų akysia esame visi tik duomenės. Kai žinios protą lydo, mes mirštanti bendruomenė. Ir jei sakai, kad neteisus, aš čia tik tavo nuomonė. Facebookas mano posustrina per karantiną. Nezukui nepatinka, kai šmeižiu vakciną. Mes Bilo Geitso padarai, jis viską žino, įvedęs 5G paskleis savo doktriną. Ir izoliacija vapšia yra nereikalinga. Sukaukim tarsi gyvuliai namie, nors darbas stringa. Ir vėl lobistai su maniai suardo darbo rinką. Kai viską valdo pinigai, lietuvių laisvė dingo. Avelės klauso Seimo, kokia blėt visuomenė. Politikų akysia esame visi tik duomenys. Kai žinios protą lydo, mes mirštanti bendruomenė. Ir jei sakai, kad neteisus, aš čia tik tavo nuomonė. Avelės klauso Seimo, kokia blėt visuomenė. Politikų akysia esame visi tik duomenys. Kai žinios protą lydo, mes mirštanti bendruomenė. Ir jei sakai, kad neteisus, aš čia tik tavo nuomonė. Veryga sumokėjo kienam, kad jie sukurtų koronavirusą. Kai dabar išras vakciną, ją suleis ir tada mus visus užkodos nuo alkoholio. Mes nebegalėsim gerti. Girdėjau, birka nestovi, korona pasigavus. Tavo mergytė mano chatoj atsipalaidavus. Nusiemus kaukę grynų oru, aš kvėpuoju. Šito gabalo mintis akcentuoju. Protestuosime prie žodžio laisvės apribojimus ir cenzūrą. Veryga mum tik primena savo nerūpestingą avantiūrą, kurią su fluently mes šmeižiam kaip karikatūrą. Avelės klauso Seimo, kokia blėt visuomenė. Politikų akysia esame visi tik duomenys. Kai žinios protą lydo, mes mirštanti bendruomenė. Ir jei sakai, kad neteisus, aš čia tik tavo nuomonė. Avelės klauso Seimo, kokia blėt visuomenė. Politikų akysia esame visi tik duomenys. Kai žinios protą lydo, mes mirštanti bendruomenė. Ir jei sakai, kad neteisus, aš čia tik tavo nuomonė. Dabar lyg ir galime kvėpuoti laisviau, tačiau vis tiek rekomenduoja eiti su tais antsnukiais, kurie mano galva yra vergo požymis.